Labas vakaras, sveiki atvykę į Alytų BetSafe. Lietuvos krepšinio lyga pradeda tiesioginę transliaciją iš Dzūkijos sostinės. Na, šiandieną tokios šventinės rungtynės Alytuje, kadangi ne tik krepšinis tarp Dzūkijos ir Utenos Juventus komandų. Egidijus Dimša, užmetamas kamuolys Petrilevičiui, prie jo Guščikas taip pat Tomis Bičkauskis. O labai stilinga šikšnio šukuosena, o čia Martinas Gebenas deka. Prastesnis jo dėjimas. Klausimas, ar pats sportininkas to tikio, čia Paulius Danisevičius. Tokio spaudimo svečiai. Žydrūnas Turbonas taip pat suspaudė kumščius toje situacijoje. O čia Jomantas perėmė kamuolį. Naudos jokios. Geinsas. Trys taškai. Šią savaitę teko komentuoti rungtynes tarp Šiaulių ir Vilniaus ryto. Na, tuo metu Vilniečiai ten šėlo su dvitaškiais, čia aplodismentai specialistams. O, kaip čia gražu, Braunas, Kemenas, Tomis Bičkauskis. Užmetamas kamuolys Gebenui, pražangos nėra, bet taškai tikrai taip. Gydi Radzevičių. Elaidžia Braunas nusprendė ir toliau atakuoti krepšį. Jis pasiima kamuolį iš to krepšio. Antrajam kėliniui. Įdomu skaičiai 44. 48 priekyje Utenos Juventus komandos pirmasis. Geinsas. Arčiau krepšio. Palei galinę liniją. Paskutinę sekundę. Kenny Geinsas. Dominikas Tomarkas. Iš toli pataiko Dominikas. Užmetamas kamuolys Geinsui ir na, šis rankomis pasiekė lanką, o čia Braunas iš viršaus. To nepadarė Geinsas. Lygoje fiksavus su žmogumi per vienerias rungtynes, Martinas Gebenas. Perdavimas Mariui Runkauskui, vėl paskutinė sekundė, trys taškai Marius Runkauskas. Milžiniškas skirtumas, Paulius Petrilevičius. Palindo pakai. Daug variantų nėra, Arvydas Šikšnius. Iš toli lygo. Pelnyti taškų. Taškų bado dabar išgyvena Andrejaus Urlepaukė. Braunas. Praktiškai dviesias su Tanteriu stengiasi žaisti. Čia trys taškai. Tai yra antroji jo techninė pražanga. Tad vakar Kazys Maksvytis. Šiandieną Žydrūnas Urbonas. Apsikeitė gynyboje dabar Dzūkai. Guščikas, trys taškai. Tomis Bičkauskis. Jeigu pelnys taškus, visi kozeriai Utenos komandos rankose. Čia tritaškis ir, na, variantų lopinius. Reikia labai greitai žaisti šeimininkams. Braunas, kas čia dabar, koks tritaškis. Na, pataikė Bičkauskis, Elaidžia Braunas. Vėl bandys mėsti sudėtingą metimą ir vėl pataiko Elaidžia Braunas. Kas čia vyksta, tiesiog nesuvokiama. Panašu, kad Dzūkams tenka susitaikyti su pralaimėjimu. Kremas Kanteris dar atakuoja krepšį iš toli ir pataiko jis. Šį tritaškį krisdamas. O čia viskas. Baigėsi šios rungtynės Utenos Juventus. Reguliarų sezoną užbaigė štai tokiu būdu Martinas Gebenas. Sužaidė karjeros rungtynės 29 taškai, 16 atkovotų kamuolių ir 44 naudingumo balai. Alytaus Dzūkija surengė tikrą krepšinio šventę. Paminėtas Valdemaro Chomičiaus gimtadienis, taip pat pasveikintas ir Artūras Jomantas, bet na, to paskutinio akcento Dzūkams pritrūko. Elaidžia Braunas pelnė net 36 taškus, bet taip Dzūkų nuo pralaimėjimo neišgelbėjo. 94-91 tokie galutiniai skaičiai.